Sveiki, esu iš čia, aš Bomžikas ir šiandien darome naują video CSGO Competitive antras epizodas. Ir kaip matote, šiandien žaidžiame Mirage mapę. Hi team. Pauls. Šitą man atrodus pralaimėsime. Matote, kol kas 2-2. Dabar 2-1. Ir kaip šitą, matote, šitą raundą pralaimėjome. Žaidžiu su rusais, kaip matot. Bet šiaip rusų nemoku. Vėl miriau, bet vieną žmogų sugebėjau nuimti. Kaip matot, mūsų apgavo bomba paplenti nuo B, o visi į A. Neturi defius skaitą. Sano, kaip sakas. Spėjo meno defiusinti, gavome vieną raundą laimėjimą. Darysiu eko raundą, nes pinigų tai nelabai turiu. Ovo galiu nusipirkti taip. Ful apsipirkau. Tai ar aš čia dabar biškį nepagalnu kampo? B. Na ir jau vėl vieną nužudimą sugebėjau tik padaryti. Šiandien kažkaip nesiseka. Da, jeigu norėtumėt, pavyzdžiui, Wingman match, tai rašykite į komentarus.
vehicle, guys. Oops, what am I gonna see? I'm not cutting us. Шкац, эки ща. Би. Apps. Климатът праша тип какво дроби подропинчо ОВП. Ици. Пока знато там око жесте. Ом, джиз, добова. Напаси секе, напаси секе. Но, мандро, закачите раунда. Что матча проломесиме? Шкац. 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 Ки-ки-ки. Green, can I get the key? I give you info. Oh, shoot, I'm grenade on the. Spratokas. Jisai tik gerą žaidėjo. Matosi, save užsismokina.
šešiske, aš daugiausia kilo turiu. Ką ir si turi mirti? Galėčiau lygiai famą nuspėti, bet nepirksiu. Jeez. Jie tokie nevykę. Aš kai eko darau, tai ir aš nevykęs, bet. Bet. Iš vėl eko. Užpirksiu pasirėmą. Sneak peeky. Kaip, nesuprantu. Negaliu. Mūsų komanda tokia bautiška. Nu tai va ir... Negaliu. Kaip matote, atrodo pralaimėsiu. Tai kągi, galba pagaliau normaliai apsipirkti ir nedaryti kvailysčių. Pasaimu, dėl visą ką nusipirksiu. One mid, two mid. It's B. Negaliu. Again, but AVP, take AVP. Okay, can I get AVP?
Hallo. Der ist jetzt da schon mit. One mid. Oh yeah. Biškį kažkas esi jį parodyt. Gerai, gerai. Two middle. Balls, two balls. Two balls. OMGs. Oops. Not that. Sorry. One mid. Kick me, please. Okay. If they press F1. Wait 1 minute. Can I get drop? It's B. It's B. One minus 97. Aišku, bet trūkdymų. Ką? Aš jau ką tik padariau. Nusipirkau dar augą. Let's stop.
It's a. Nice, guys. One pulse. One pulse. F1, guys. F1. F1, guys. Boom. Okay. OMGs. Gobi. Rush, rush. This is Russian sites. Go plant purple. Go plant. One mid. Take Olga. Last in kitchen. Go save. OMG, he's so stupid. Oh.
kaip mane nervina tokie. Твой. Пас мене. Вера. Sorry. Gosh. Bişke lazım. Man atrodo, aš baigsiu video, nes kažkaip pradėjo laginti. Go plant. One kitchen. One kitchen. Ką pralaimėjome.
Sorry, guys. Last match. Just rend. Nice. We lose that round. Sangara, since what Bomjuka is dead, it came.